Entrino. Čia finišavo šį. Entrino į finišą. Dugnas, kurva. Trūksta power'o. Biški straglas. Kietas pedalas yra čia visiškai. Tas buvo, sėdžiu. Buvo? Biški buvo. Geriau ir geriau, ką? Nu. Lauris sakė, kad mes durniai. Maladės. Jis žino. Va, visai normaliai varo, ką? Nu. A, blėt. Tuktas aš. Toks biški paraolimpik. I try do my best. My best is shit. Jei pamatysiu, kad pizna, sakysiu, važiuok į pizną. Apsuka. Puta. Puta krenta. Ta žalia kreisdė bei padamų nebėra. Mas ta? Tai važiuos kol popins. Jo. Kampo. Vėl per daug kampo. Ando, ką tas vietas?
Patinka, kai paskutiniai trys posakiai buvo ant ribotuvo visą laiką. Nu va, šitaip reikia važiuoti. Jau atrodo, kad apie tams girdžiu. A, da, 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 da. Nespėjau perspirti, kurio čia per. Mačiau, kaip iš dalies norėjai paliest tą daiktą. Žurnau tą pirmą bėgę nuo limiterio. Eik tu savo gerą pisą. Užrišėjom antrą. Dar reik patemt, kad neįsibėgėtų. This is how we roll, boy. Yeah. Spėjau, kad atsilupo vienas. Ne, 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 gerai, gerai. Bet ne pop. Ne, bet. Tai va. Tai nežiūrėt. Ne, ne, ne. Sėdė. Malandės. Bet be lempas važiuoja, iš viso lempa gal kas? Lempa yra, bet... Nu, tai savo ar ne? Palėdžiu, jo.
tikrai neskubant. Visur antrų bėgių. Perino! Ai, kai gerai varo. Ir tada aš važiuoju į trasą. Nelabai atleidau, bet nepadėjo. Vai, seni. Vai, tu šis. Triple, a ne quadruple tandem čia buvo. Drift train. Bet gautų negerai, man rodo, žinot. Irgi nesidžiaugia tokie dalykai. Tiltas not happy, clutch not happy. Mes happy. Lespinerino. Reikia iš patilti, kad girdėčiau rėmus. Galvau, praspirsiu.
Išlip, padėk jau gal. Prasą realiai pagal save pasidarėjai. Tikiuosi nevažiuosi pat. Na, tau duodo važiuot, važiuot. Trajektorija ir mažesniu kampu ir nelaužiu kampo. Kokiu greičiu įpysai vienas. Nu, jis ten kurvo išlekė, na. Uff! Almighty never lives on. Bah.
Ha ha ha!